Lietuvos nacionalinės rinktinės futbolininkai vakar gavo laisvą pusdienį prieš išvyką į Graikiją, kur rytoj žais antrasis 2014 metų pasaulio čempionato atrankos rungtynes su šios šalies futbolininkais. Rinktinės žaidėjai nebejoja, kad rytoj rungtyniauti bus gerokai sunkiau nei penktadienį prieš Slovakiją. Graikų rinktinės turbūt pristatinėti niekam nereikia, tai rinktinė, kuri dalyvauja pastoviai čempionatuose ir mes gerai ją pažįstam ir žinom, detaliau dar neanalizavom. Šį vakarą bus analizė ir treneris viską išanalizuos ir parodys, kur yra silpnos vietos, kur yra stiprios vietos, kaip galima pasinaudoti tom silpnom vietom graikų ir panašiai. Tai va, o kad varžybos bus žymiai sunkesnės negu su slovakais, tai akivaizdu ir visiems aišku, tam ir ruošiamės. Ar galim sakyti, kad Lietuvai Graikija tokia yra kaip ir paranki varžovė, jeigu apskritai tokių parankių varžovų yra? Na, sunku rinktis ir kalbėti parankus tai varžovas ar neparankus, kadangi kiekvienos atskiros varžybos savo istorija. Todėl čia šnekėti apie parankumą yra sudėtinga ir manau, logiškumo tas neturi. Jie žais namie ir greičiausiai sieks dar atkakliau pergalės ir viskas, o mums reikės, aišku, taikytis prie jų ir ieškoti galimybių atakuoti. Kaip reikia žaisti Lietuvai, kad būtų iškovoti trys taškai? Nu, reikia žaisti geriau negu su slovakais. Šitas 100%. Mes su slovakais iš tikrųjų rezultatas pats gal ir nėra toks blogas, o kas vyko aikštėje, reikia tikėtis geresnio žaidimo. Galim sakyti, kad lygiosios graikiai jūsų nelabai tenkintų? Nu kodėl, su graikiais lygiosios išvyka, aš galvoju, būtų tikrai neblogas rezultatas. Ką aš žinau, kad jie kovingi, gal kai žiūrėjau Europos čempionatą, tai galvoju, kad jie kovingi labai ir šiaip turi va, gerų žaidėjų, viskui, o Samaras, bet jis traumuotas nežais, tai galvoju, stipri komanda. Tau pačiam Škotijai turbūt dar teko matyti Samaro žaidimą, ar ne? Sakyk, jo netektis labai didelis nuostolis yra jų rinktiniai. Ne, aš galvoju, jis pakeičiamas ir bus ir kitų žaidėjų, kurie gali padaryti tą patį darbą, ką jis daro. Galvoju, yra kitų žaidėjų. Rinktinės vyriausiasis treneris Šaba Laslo sako, kad lygiosios Graikijoje nebūtų blogas rezultatas, o Lietuvos rinktinė tose rungtynėse žais kitokia schema nei su slovakais. Be to, žaidžiant su Graikija, lietuviai turi šiokių tokių kozirių. This is so that Greece he don't come so strong out like Slovakia all the game he like to make. Manau, kad graikai mūsų nespaus taip intensyviai, kaip tą darė slovakai. Jei bus taip, aikštė mums atsiras daugiau erdvių įgyvendinti savo planus ir tikslus. Jei turi kamuolį, gali diktuoti žaidimo tempą, lėtinti jį arba greitinti. Tačiau yra ir pavojus, jei per daug atsiversi, paliksi daug vietos už nugaros ir tai gali tapti pavojinga. Būtent dėl šios priežasties negalime pamiršti darbo gynyboje. Perėjimas iš gynybos į puolimą turi veikti puikiai ir tą akcentuojame treniruotėse. Mums svarbiau komanda, o ne individualybės. Šansų turėsime, jei dirbsime kaip komanda, jei būsime susikoncentravę. Pirmasis naujojo ciklo rungtynes Graikija žaidė Latvijoje ir laimėjo rungtynes rezultatu 2-1. Aurimas Budraitis, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus Vilnius.